Pirmos atkrintamosios varžybos su gana silpna taip komanda, bet tokia sunkia buvo, viskas sprendėsi paskutinę minutę, galima sakyti. Kaip tai paaiškintumėte? Galbūt nebuvot nusiteikę taip? Ne, nusiteikę tai tikrai buvom ir tam ruošėmės, žinojom, kad studentų komanda yra nepasiduodanti ir kovojanti iki pat galo. Daugiausiai ko gerą treniruojama komanda, tai tam ruošėmės ir tokių rungtynių ir tikėjomės. Toks momentas vienas, jau praeituose varžybose prieš Vilkaviškio spaudimą, ne kaip sužaidot ir šiandien, kiek buvo paspausta, buvo problemų. Irgi tam ruošėmės, bet gal supanikuojam, neten nubėgom ir gaunasi tas toks neužtikrintumas ir tuo pasekoje pasipilo klaidas. RKL serija prognozavo jūsų tarp KTU ir jūsų 3-0 jūsų naudai. Kaip manote, kaip pasibaigs ši serija? Tikimės kuo trumpesnės serijos ir ruošimės, einame iš rungtynių rungtynės ir negalvojame apie jokias prognozes. Ir norėčiau pasakyti, kad Antanas maladėts, bet ir tuo pačiu visa komanda maladėts.